Esame Vilniaus pakraštyje, buvusiame Kairėnų dvare, kuriame veikia dalis Vilniaus universiteto botanikos sodo. Sodo įsikūrusio ne vieną virsmą patyrusiose istorinėse erdvėse ir pastatuose. Na, naujausias statinys čia yra pramintas žaliuoju pastatu. Jis stebina lankytojus netikėtais apželdintais fasadais, pakibusiais ant buvusio daugiabučio sienų. Seniausia komplekso dalis yra 4-7 amžiaus pilkapiai, esantys sodo šiaurinėme pakraštyje. Nuo 16 amžiaus, o gal ir dar seniau, čia buvo įsikūręs Kairėnų dvaras. Skirtingais laikotarpiais jame šeimininkavo Sapiegos, Tyzenhauzai, Lopacinskiai ir Tiškevičiai. Dvaras ne kartą keitė šeimininkus, buvo konfiskuotas, keletą kartų degė, buvo atstatomas ir perstatomas. Išlikusi tik pirmųjų dvaro rūmų vieta, o įėjusi teritoriją lankytojus čia pasitinka jau 19 amžiaus dvaro arklidė ir malūnas. 150 hektarų teritorijoje yra išlikęs parkas ir dvaro laikus menanti tvenkinių sistema. 1927 metais Kairėnų dvarą įsigijo valstybė ir čia įkūrė psichiatrinę ligoninę. Ligoninės būtis buvo kukli, aplinkui auginti daržai, buvusioje arklidėje įrengtos palatos pacientams, o kitose statiniuose įkurdintas personalas. Apie 1960 metus ligoninės darbuotojų šeimoms apgyvendinti čia pastatytas standartinis silikatinių plytų daugiabutis. Psichoneurologinė ligoninė iškėlusi naująją Vilnią ir 74-aisiais į Kairėnus atsikėlus Vilniaus universiteto botanikos sodui, daugiabutyje toliau liko gyventi ligoninės darbuotojai. Ir tik gerokai vėliau pastatėjimo kurtis botanikos sodo tyrimams reikalingos erdvės. 2014 metais pradėta ir 16 metais baigta buvusio daugiabučio namo rekonstrukcija kardinaliai pakeitė standartinio pastato charakterį. Pastatytas priestatas oranžerija ir ekspozicijos erdvė, sumontuoti žalieji fasadai ir rengta rekreacinė stogo erdvė. Akylam lankytojui apie buvusią šio pastato paskirtį sufleruoja tarnybinė pastato laiptinė ir likusios langų angos, bet dabar buvusiuose butuose vykdomi moksliniai tyrimai veikia biotechnologijų ir genetikos laboratorija. Kai mes pradėjom galvoti apskritai, kas tai yra, tai tapo ir lauko klasė ant stogo, ir tam tikras alfinariumas, ir apžvalgos aikštelė, ir viešas liftas prieinamas iš išorės būtent žmonėms lankytojams, kai nereikia užeiti vidų. Bet genezė ir prigimtis to pastato tai yra laboratorijos. Ten buvo tas paplitęs Lietuvoje visuose daugelyje kaimo mažų miestelių gyvenvietėse pristatytas toks silikatinių baltų plytų triaukštukas su uždalintais mažiukais komunaliniais butais žmonėms, kurie šalia ten turėdavo kur nors dar ir laukus dirbamus. Ir jų yra begalė Lietuvoje. Tai mums dar buvo įdomus fenomenas, ką daryti su tokiu namu, tai nugriauti lengviausia. O šį kartą norėjosi jį tiesiog aprengti. Tai mes pabandėm aprengti. Prieš tai pristatydami pietiniai pusėj laboratorijų, tokį stiklinį priestantą, oranžeriją, tarsi pratesdami ir tada jau tos du turius aprengdami tuo žaliu rūbu, kuris irgi gavosi ne iškart ir nelabai lengvai. Ten buvo daug eksperimentų, kaip tą padaryti. Idėja tai kilo iškart, kad žalias namas, eksploatuojamas stogas, viešas stogas, kaip nauja viešoja erdvė. Tai tas buvo aišku iškart tas siekis, tikslas. Bet vat, kaip paskui padaryti? Kaip padaryti, kad jis būtų žalias, kad jis žaliuotų ir iš tikrųjų tai vyktų? Tai ten buvo visokių ir tokių ir technologinių, ir eksploatacinių įgyvendinimo klausimų augalai, kaip žinia, jautrus dalykas. Tai ten ir išmanimo reikia ir panašiai. Tai mes ten įvairiai bandėm ieškoti ir analogų, neradom tinkamų, tada galvojom patys. Nu ir sugalvojom tokias žaliuojančias kolonas, kurios irgi tik iš antro ir trečio karto pabandymo netgi vietoje jas tokias realizuoti. Ten buvo įsteigtas toks poligonas, tai tik iš kelinto karto pavyko vat jas prakalbinti žaliai. Žaliojo pastato architektūrą kūrė architekto Rolando Paleko studija, kurios projektai yra sulaukę ne vieno įvertinimo ne tik Lietuvoje, bet ir pasaulyje. Nors ir skirtas moksliniai veiklai, žaliasis pastatas už savo rekreacinės stogo erdves, fasadus ir gamtišką charakterį buvo apdovanotas kaip geriausias 17 metų rekreacinės architektūros kūrinys. Jis atstovavo Lietuvą ir tarptautinėme Miss Van der Rohe architektūros konkurse.
Rekonstrukcijos projekto autoriai išsikėlė savo tikslą sukurti pastatą augalą, kuris būtų ne tik inovatyvus, bet ir įsilietų į žalią sodo erdvę, o jo architektūra taptų čia vykdomos veiklos natūraliu tęsiniu ir neatskiriama dalimi. Tam ant pastato buvo sumontuotas 196 žaliosios kolonos, užpildytos žemėmis ir apsodintos lietuviškų pievų augalais. Nors apželdinti pastatų fasadai nėra naujas sprendimas, bet būtent tokia apželdinimo sistema čia išbandyta pirmą kartą. Čia iš viso matote 196 kolonas. Vieną koloną sudaro 3 segmentai. Trijose segmentuose maždaug yra apie toną žemių, grunto, komposto ir trašų mišinio, taip galima grubiai įvardinti. Pačios kolonos ypatingos tuo, kad jos turi laistymo sistemą. Laistymo sistema yra kapiliarinė. Kiekviena kolona turi po 6 kapiliarus ir per parą visom kolonom bendrai tiekiama apie 3 kubiniai metrai vandens. Taigi, augalinio grunto ir komposto mišinys buvo grūdamas į šias kolonas, į karkasą metalinį, kuris padarytas iš vielos. Išorėje buvo dengiama tiesiog iš pievose nupjauta veja, bet ta veja nupjauta tokiais, kaip pasakyti, rulonais. Ir tada įdengus tą ruloną į kolonas, į vidurį buvo grūdama kompostinė žemė, trašos ir panašiai. Didžiausias darbas turbūt buvo būtent tų kolonų gamyba, tas visas juodas, kaip aš sakau, darbas. Antras etapas buvo tų kolonų užkelimas. Pirminiame etape tai buvo daroma žmonių pastangomis su virvėmis, bet kadangi, kaip sakiau, viena kolona sveria apie toną, tai žinot, ne viskas ėjosi kaip sviestu. Tai žodžiu, buvo pasamdyta technika su kranais, buvo keliamos kolonos, tvirtinamos, žodžiu, pats tvirtinimo etapas buvo ganėtinai sudėtingas. Žaliajam fasadui laistyti įrengta automatinė laistymo įranga, sujungta su greta esančiu tvenkiniu. Pastatui šildyti sumontuota geoterminė šildymo sistema, ant stogo įkurdinti saulės kolektoriai. Tad pastate vykdoma tyrimų veikla, inovacijų ir eksperimentų siekį demonstruoja ne tik rekonstruotą pastato išvaizdą, bet ir inžinierinis sumanimus. Naujai pristatytoje 6 metrų aukščio oranžerijoje daiginami ir dauginami augalai. Čia svarbu palaikyti tinkamą temperatūrą, drėgmę ir apšvietimą, todėl oranžerijoje netrūksta mikroklimatą valdančių technologinių sprendimų, rekuperacijos, šildymo, specialaus apšvietimo, laistymo, tręšimo sistemų. Virš oranžerijos įkurdinta ekspozicijų ir edukacijos erdvė, o kylant aukštyn lankytojas pasiekia eksploatuojamą pastato stogą, nuo kurio atsiveria sodo panorama. Žaliojo pastato stogas veikia tarsi rekreacinė ir pažintinė erdvė, kurioje esantis laiptinės tūris virsta horizontaliu paviljonu su lakoniška virš jo pakibusio stogo plokštuma. O aplink suformuota terasa kviečiančia mėgautis čia augančiais želdynais, supančia gamta ir atsiveriančiais buvusio dvaro parko vaizdais. Tai kelionės šio savitų pastatų kulminacija, vieta, kurioje susipina gamta, technologijos ir istorijos sluoksniai.